Kiekvienas asmuo turi teisę sužinoti apie valstybės institucijos, čia pagal ES teisę, apie valstybės institucijos valdomą informaciją apie jį. Iš STT gauti informacijos apie pasibaigusį tyrimą niekuo, apie tai, kad asmuo buvo sektas teisėtai, neteisėtai, slaptai, kai jis nėra įtariamas, kai jis nėra kaltimas, kai jis nieko absoliučiai nepadarė, gauti tokios informacijos neįmanoma apskritai jokiam Lietuvos Respublikos piliečiui. Lietuvos advokatūra 2019 metais pateikė reikalavimą pateikti duomenis apie tai, ar pati Lietuvos advokatūra, tokį kaip eksperimentą padarėm, nėra sekama, ar jos vadovai nėra sekami, spėkit, kokią atsakymą gavom. Tai yra valstybės paslaptis. Jau praėjo du metai, tai yra beveik du metai, tai yra valstybės paslaptis ir nieks nieko nežino. Buvo sekta, nebuvo sekta. Prokuratūra atsakė taip pat, kuri turi kontroliuoti STT.